Sveiki. Balandžio sesijoje Europos parlamente žinoma pagrindinė tema - karas Ukrainoje. Taip, buvo daug aptarimų, diskusijų dėl pabėgėlių, ypatingai vaikų pabėgėlių situacija, o tokių yra milijonai, nes nemažesnė pusė pabėgėlių, o šiuo metu mes jau manome, kad virš 4,5 milijono žmonių paliko Ukrainą, yra vaikai. Na, žinot, 2 milijonai vaikų, kai kurie iš jų be tėvų, be šeimos, yra įvairių aspektų, apie kuriuos reikia pasikalbėti. Dargi, štai trečiadienį buvo diskusija apie sankcijas, Europos sankcijų politiką Rusijos atžvilgių. Europos komisija paskelbė apie 5-ąjį sankcijų paketą. Pasakysiu atvirai, jisai mane nuvylė. Kodėl? Todėl, kad ne visi energetikos ištekliai ten yra sankcionuojami. Tik anglis, gerai, 4 milijardai per metus tiek europiečiai sumoka Rusijai už anglies tiekimus, bet to nepakanka. Kur yra dujos ir anglis? Pasižiūrėkite, 74% eksportuojamų Rusijos dujų tenka Europos rinkai. 49 naftos procentai taip pat yra importuojami į Europą. Patys suprantate, tai yra žymus Good to see you. Pleasure. Kitaip sakant, jeigu mes sankcionuotumėm šitos išteklius, tai yra naftą ir dujas, Rusijos biudžetas netektų virš 40%. Štai ką reikia daryti. O ne tai, kad pasakyti taip, gal bus 6, gal bus 7 sankcijų paketas. Mes tiesiog žaidžiame su laiku ir nepadarome to, ko mes esame pažadėję Ukrainam. Ukrainai mes pažadėję, kad mes imsimės visko, ko įmanoma. Tuo tarpu nedarome. Yra paskaičiavimai, kad Europai arba Europos ekonomikai tai galėtų turėti nuo 0,2 procentinių punktų iki 3,5 procentinių punktų nuo BVP. Kai šiemet Europos Sąjungai prognozuojamas 3,7 procentinių punktų augimas, tai reikštų, na gerai, mažesnį augimą, bet mes neprarastumėm. Vokietija verkia, sako, kad jos rinkai reikalingos dujos. Bet pasirodo, vokiečių pramoninkai patys išsidavė, kad jie pasakė taip, pigios rusiškos dujos yra Vokietijos chemijos pramonės konkurencingumo pagrindas. Tikrai? Mus mokė, kad reikia investuoti į kažkokias tai naujas technologijas, o patys dirba su rusiškomis dujomis ir tampa konkurencingi. O kur sąžinė? Dujos taip pat kvepia. Ir kvepia labai blogai. O kvepia iš esmės ukrainiečių krauju. Štai matome vaizdus iš Bučios. O tai tik tai yra pradžia. Deja, reikia tam savo pasakyti. Tai yra tik tai tų žiaurumų pradžia, kuriuos mes pradėjome matyti. Be šitų sankcijų, be sankcionuotų dujų ir naftos, mes nepasieksime, ko norime. Šį savaitgalį ponia von der Leyen lankysis Kijeve. Aš labai tikiuosi, kad jos paklaus. Ir jinai turės paaiškinti savo veiksmus ir savo darimą ar nedarimą. Kitaip aš tai negaliu pavadinti. Šios sesijos metu surengėme keletą ir Ukrainos palaikymo akcijų, ir Afganistano moterų palaikymo akciją, nes ten taip pat vyksta žiauri priespauda. Iš esmės, moterų teisės yra grąžintos 20 metų į atgal, jos yra tapusios antrarūšėmis savo šalies pilietėmis ir panašiai. Darome daugą. Aš suprantu, kad mes negalime išgelbėti visų galbūt arba padėti visiems, bet rodyti reikia aiškią kryptį. Ir aš prisižadu, tą dalyką darysime. Štai, kad ir su Rusijos diplomatais parašėme laišką, ar ne, skatinome išvaryti Rusijos diplomatus, kurie tikrai nėra taikos ar dialogo, tikro dialogo dalyvi ir panašiai. Šiuo metu iš ES valstybių virš 300 Rusijos diplomatų jau yra išsiųsta. O gal reikėtų 1000 ir daugiau? Tada jie pajus, tada jie supras, kad mes esame nusteikę rimtai. Darbo lieka ir ateičiai. Šios sesijos metu buvo priimta keletas svarbių ir ekonominių klausimų, pavyzdžiui, dėl galimybės trumpalaikiai sunkvežimių nuomai, anksčiau tas neleisdavo. Taip, Europos ekonomika turi labai lankščiai reaguoti į naujas ekonominės sąlygas ir mes tą turime daryti. Mes turime galvoti ir apie ekonomiką, apie mūsų ekonominį potencialą, nes matyt, įšalas, įtampa ir naujas šaltasis karas užtruks. Ir mums reikia galvoti, kad Europos ekonomika būtų konkurencinga, dinamiška, žvelginti į priekį ir ignoruojanti Rusijos rinką. O jie tą dalyką pajus
savo kišenėse. Tiek galbūt buvo šį kartą, iki kitų.